Gerbiamas ministrė, kadangi pradėtas aplinkos apsaugos departamento tyrimas, o jo nuostatų 15 punktas skelbia, kad departamentui vadovauja direktorius, kurį 5 metų kadencijai, bet ne daugiau negu 2 kadencijas iš eilės, Lietuvos Respublikos valstybės tarnybos įstatymo nustatyta tvarka priima į pareigas ir atleidžia aplinkos ministras. O taip pat, kad departamento direktorius tiesiogiai pavaldus ir atskaitingas aplinkos ministrui. Kaip esant tokiai situacijai, kai jums pavaldi institucija tyria jūsų veiklą, galima būtų būti tikriems, kad tyrimas bus objektyvus ir skaidrus? Ar nemanote, kad kol einate savo pareigas, objektyvus veiklos tyrimas manomas tik tais jums tuo metu nedirbant savo tiesioginėse pareigose? Ar galite įsipareigoti, kad tyrimo metu nedalyvausite jokiuose darbiniuose formatuose ir neturėsite darbinių santykių su departamento darbuotojais tiesiogiai arba per trečiuosius asmenis? Ačiū. Taip, aplinkos apsaugos departamentas tiesiogiai pavaldus ministerijai, tai aš nuo dabartinių susitikimų nusišalinu, nedalyvauju juose iki kol baigs tyrimas, o šiaip direktoriaus metinį vertinimą kitais metais atliks jau kitas aplinkos ministras, todėl direktoriaus veiklos vertinimas arba įstaigos vertinimas nebepriklauso nuo šios kadencijos politikų, nes 25 metų sausį vasarį jis bus atliekamas naujos vyriausybės.